Tai kai jeigu mes imam konkretų pavyzdį, aš čia labai nemėgstu tokių konkrečių pavyzdžių, sakykime, na, pono Vėgėlės, sakykime, tai kai tu tampi politiku, o jis tapo politiku, na, tai tu turi Kada prisimti tam tikrą tapo politiku? atsakomybę. Be abejo, kai jisai jo ta politinė kalba, kuri buvo pasakyta, visiškai politinė kalba, beje, jinai buvo pasakyta advokatų, O yra kalbom, yra, kada jinai tampa politinė ar ne, kada politikų na, tampa, aišku, kai stojama į politinę partiją, man ne, nebūtinai tu juridiškai. tampi politiku, kai tu įstoji į politinę partiją, tu tampi politiku, kai tu dalyvauji politiniuose procesuose, sakykim, kurie gali būti net viešose erdvėse iš. Tai mes visi dalyvavom Taip, politiniuose iš procesuose, esmės vienaip ar taip, mes kitaip. visi dalyvavom politiniuose procesuose, apie tai ir Sakyčiau, kalbam. kandidatuodamas tampi politiku. Aš manau, kad tai yra platesnis kontekstas, man didelė dalis, sakykime, Na, arba bent jau, apžvalgininkų kai yra pareiški, politikai. kad aš eisiu į Taip, politiką, kad ir aš šiuo atveju deklaruoju pono dabar. Vėgėlėta garsioji kalba, kuri labai įdomiai paplito, čia kitas klausimas. Nieko Jinai įdomaus, buvo jo visiškai buvo politinė, aš tuoj pabaigsiu, tada reaguosiu. Jinai buvo visiškai politinė ir tu tampi politiku. Ir kai tu tampi politiku, tu supranti, kad tu, na, tu patenki į tam tikrą fronto liniją ir tada verkti už tai, kad kažkas į tai reaguoja, yra ganėtinai keista. Aš tiesą pasakius, kai prisijungiau, na, daug metų, tiesiog rašydavau komentarus LRT kitose ir buvau tiesiog apžvalgininkas, ne, užsienio politikos, ypač Europos Sąjungos apžvalgininkas klausimų. Ir kai aš prisijungiau per bendruomenės, tiesą pasakius, aš Tėvynės Sąjungos, nuėjau į frakciją, tiesą pasakius, aš pamačiau, kas tai yra, na, tai yra tokio tiek neapykantos, kiek gauna šita bendruomenė ir tiesą pasakius nepamatuotos. Nes, ta prasme, klausyti tokių kliedesių, kuriuos tu kartais girdi, yra stebėtina ir tu galvoji viešpatie, kas čia yra? Aš tas pats žmogus, kuris prieš savaitę dar buvo tiesiog kažkur rašiau ir jokių problemų nebuvo. Dabar aš esu, nu, suprantat, ir tu galvoji, Dieve mano, bet tu prisimi atsakomybę, tu darai valinį žingsnį ir tu supranti, kad tu tą turėsi. Tai Tėvynės sąjungos nariai tai puikiai supranta. Jie yra labai smarkiai kencelinami tam tikrose grupėse. Ar ne? Na, tuoj paklausim Vytauto Sinicos gal jisai, nes kažkaip priešingai čia visą laiką viskas yra Taip, matoma, tiesiog aš kad konservatoriai ieško yra priešo, blogiečiai, pasirodo čia tiesiog aš dabar. noriu pasakyti, tiesiog aš noriu, tam aš ir esu čia nais, kad apverčiau tą poziciją, tą vaizdą, kurį mes visi turime apie tai, kas yra puolamas ir nepuolamas, kad iš tikrųjų nėra taip vienareikšmiškai tai, ką mes matome. Gerai, trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsim.